Žalgiričio fano gyvenimas ne tik stadionai treniruotis rungtynės ir batalius Lietuvos čempionate. Ekranas yra neatsiejama Panevėžio miesto bendruomenės dalis ir ekraniečiams visada malonu susitikti su savo gerbėjais ne tik stadione, bet ir už futbolo ribų. Šį antrąjį dalis komandos viešėjo Alfonso Litmilo progimnazijoje, kur vyko karjeros dienų renginiai. Vienas jų moksleivių susitikimas su sveiko gyvenimo būdo propaguojančiais ir aukščiausių tikslų ne tik sporte siekiančiais ekraniečiais. Susitikimo pradžioje mokiniai domėjosi futbolininkų gyvenimu, sportinė kasdienybė, jų išsilavinimo, vėliau moksleivių išbandė jėgas ir sporto salės aikštėje. Draugiškos rungtynės baigėsi taikiai. Po jų futbolininkai mielai fotografavosi su gimnazistais bei dalino autografus. Wow, amazing. To play with kids is one thing you can be. Anybody in life have to play with kids. So that from the kids you have joy, you have success. Viskas labai patiko, priėmė mus labai šiltai ir malonu dalyvauti tokiuose renginiuose, kad vaikai domisi futbolu ir Panevėžio ekranu. Pirmą kartą tiek daug reikėjo pasirašinėti. Net keista, iš tikrųjų nepamu, kada tiek rašiau. Ne kiekvieną kartą tenka atvažiuoti čia su vaikais, pasidžiaugti. Vis tiek šventė jam yra, nežinau, malonu. Malonu reklamuoti ekraną, kad jeigu žaidžia visi tą futbolą, bus nuo to tik geriau ir Panevėžio Lietuvai. Tai nelengva buvo žaisti, kai prieš kokį 10 vaikų tikrai sušilau ir pavargau. Malonu, žinoma, sudalyvauti linksmas nuotaikas, viską maloniai praleidome laiką su vaikais pažaidime. Su nuotaikom treniruoti dabar. Žinojom, kad ekrano žaidėjai mielai atvyksta į mokyklas ir pabandėm, parašėme elektroninį paštu ir sulaukėm šios dienos. Ir labai smagi diena buvo ir tikimės, kad kiekvienais metais gal taps tradicija atvykti į Lipniūno progimnaziją. Ekrano žaidėjai yra žvaigždės ir didelė šventė buvo ir dar teko vaikam pažaisti. Įspūdis, manau, liko didelis. Ir aišku, gavo ir autografų, ir nuotraukų. Ir autografų, ir nuotraukų, ir manau, ir rungtynes ateis pasižiūrėti tikrai jau mielai.